Sveiki, čia Žaismo DNR, aš Eglė, mes Login 2016 ir ką tik pasikalbėjome su Laurynu Vainiumi, NordCurrent žaidimų dizaineriu. Pažiūrėkime, kaip mums sekėsi. Pirmas klausimas būtų, kaip apskritai susidomėjot žaidimų kūrimu? Turbūt kaip dauguma žaisdama žaidimus, jau gal nuo mažų dienų jau labai seniai, būtent žaidžiant žaidimus, matant, pamenu pirmą akimirką, kai iš Sonicą įjungiau, kuris, man atrodė, tuo metu įkvepiantis ir labai įdomus. Turbūt tada jie buvo iš pradžių kaip laisvalaikio leidimo būdas ir po kiek laiko atrodė, kad jos būtent kurti būtų įdomiausia. Na ir aišku, gal neapsisprendimas pridėjo, nes tuo metu, kai reikėjo jau kažkiek rinktis, ką daryti, aš norėjau ir architektūros, ir kažkokio rašymo ar panašiai, muzikos ir žaidimai visą tą apjungi į vieną labai gražų mediumą. Pagal ką rinkotės įmonę, kurioje norėtumėt save realizuoti būtent žaidimuose? Tuo metu, kai pradėjau NordCurrent dirbti, prieš tai dar ieškant kur, tai turbūt nelabai buvo daug pasirinkimų Lietuvoje ir NordCurrent vieninteliai tuo metu buvo, kurie išklausė, pakvietė interviu ir susidomėjo manimi, nes daug kur kiek teko bandyti siūlytis, tai arba niekas neieško, arba yra labai mažas komandos ir Lietuvoje, kaip žinote, nėra labai daug žaidimų, kur būtų galima ieškoti darbo. Šiuo metu gal daugiau. Kokios pagrindinės klaidos, kurios daro žaidimų kūrėjai, kurdami žaidimus? Būtent apie tai ir buvo mano pranešimas. Ir kaip minėjau, labai daug klaidų yra bandant kopijuoti žaidimus, kurie arba tiesiog siekiant pelno, nes matom, kad žaidimai yra labai populiarūs vieni ar kiti, ar tiesiog mums kažkuri žaidimas labai labai patiko ir mes nusprendėme, kad aš irgi noriu jį padaryti. Kas yra taip gerai, bet labai retai tai, kai tampa sėkmingų projektų. Aišku, dėl savęs, kuriant žaidimus, tai klaidų nėra. Mes kuriame dėl savęs ir jeigu mes neplanuojame jų išleisti ar kurti kaip komercinių projektų, tai mes galime daryti, ką norime. Bet būtent stengiantis siekti pelno, tai manau, viena didesnių klaidų yra kopijavimas arba nesupratimas būtent, kodėl vieną ar kitą sprendimą priima žaidimų kūrėjas. O kaip šito išvengti? Kaip patikėti, kad pats gali kažką padaryti? Nebūtina kopijuoti kažkaip? Turbūt geriausia yra bandyti žaidimus testuoti, iteruoti ir sukūrus nedidelį prototipą, pabandyti, ar jis linksmas. Jeigu ne linksmas, metam lauk, bandom iš naujo, kad kažką galėtume atrasti unikalaus ir naujo. Aš pamenu, studijų metu labai dažnai mes su kursiokais kurdavome įvairius žaidimus, kurie gal bus nesąmonė, gal ir ne, bet pabandom. Ir labai daug įdomių, inovatyvių projektų būtent gimė iš to. Koks mėgstamiausias procesas, kurį yra tekę patirti, kuriant žaidimus pačiam? Aš labai mėgstu žaidimus labai labai stipriai ir man didžioji dalis proceso patinka tiek nuo idėjų generavimo, stengimusi tobulinti žaidimą, tiek nuo iteravimo ir tiek galų gale prie idėjos būtent rafinavimo, kad jį būtų būtent rafinuota. Nes žaidimus kuriant, ypač komercinėje aplinkoje, tai labai svarbu yra, kad žaidimas būtų žaidėjai įdomus, patrauklus ir dažnai tam reikia priimti labai daug įdomių sprendimų po kapoto, apie kurios žaidėjas gal nebūtinai žinos, bet aš žinau, kad tu kaip žaidėjas darai tai, nes aš taip nusprendžiau, aš taip sukūriu tokį žaidimą. Ir man visi proceso elementai yra įdomus. Kokie kryptimi NordCurrent tiesiog žada toliau įdėti? Šiuo metu turbūt mes visų greičių pirmin judame vis stipriau į free-to-play, nemokamų žaidimų rinką ir būtent mobiliosius įrenginius. Šiuo metu turbūt visas mūsų fokusas eina būtent į tą, aišku, dar labai daug testuojame, bandome naujų idėjų, vis pas mūsų yra turbūt kiekvieną penktadienį generuojamos naujos idėjos, pagalvojame, ar šitas būtų įdomus ar ne, bet taip, daugiausiai į free-to-play mes einame. Galbūt galite atskleisti ką nors apie naują projektą? Turbūt žinote atsakymą ir dėja kol kas negaliu atskleisti nieko, bet laukite, labai greitai bus labai įdomių žinių iš NordCurrent. Ir paskutinis klausimas, ką reikėtų daryti, jei mūsų žiūrovai norėtų įsidarbinti NordCurrent? Gerai idėja būtų atsiųsti savo CV, gal kažkokią prašymą apie save, turėti kažkokį portfolio, prototipų, taipogi būtų labai gerai idėja. Mes turbūt be perstojo šiuo metu visada ieškome naujų darbuotojų ir visada gerai idėja yra pamėginti.